svarbiausia, kad tas olimpizmas, olimpizmo dvasia vyrauja tose žaidynėse. Ir svarbiausia, kad treneriai pamatytų, atrastų tuos mūsų briliantus deimančiukus, kurie ateityje gali išaugti į olimpinius ir pasaulio čempionus. Aštuonios savivaldybės dabar dalyvau ir kiekvienais metais panašus skaičių savivaldybė. Dabar per šitą žaidynę 26 rekordai Lietuvos naujai yra užfiksuoti. Tie rekordai, kurių jiems pavyksta pasiekti, yra tai, kad iš tikrųjų verta tą žaidynę toliau ir finansuoti, ir tęsti, ir jomis džiaugtis, ir už jas kovoti. Džiaugiuosi, kad iš tų 130 dalyvių tikrai jau matosi vienas kitas perlas. Svarbus dalykas, kadangi žmogus vis tiek anksčiau ir vėliau tuo susirūpina. Jisai arba priverčiamas yra judėti, jeigu turi problemų, arba jisai tiesiog pats sąmoningai supranta, bet kitą kartą būna prarastas didelis laikas. Tai norisi, kad tas ateitų su nuo mažųjų dienų. Mes esam patenkinti, nes kiek teko susidurti, tai turbūt pirmas iki toks dėmesys ir pačiom žaidynėm, ir pačiam finalui. Nors, aišku, tie žaidynės gal mums kertas visų pirmenybėm, bet viską atperka organizacija, gyvenimo sąlygos ir pati turnyro sistema, kai vaikam reikia žaisti kaip čempionų lygoje, vienas namie, vienas išvyko į ketvirtfinaliai, ten aštuntfinaliai. Tai labai daug plusų, iš tikrųjų, labai daug gerų varžybų, stiprus varžovai, įvairūs varžovai, tai... Sakau, 10 balų organizacijai ir visom sąlygom. Ne visada medalis ar rezultatas parodo dirbančių žmonių ryštą ir jų norą tobulėti. Aš tikrai visiems linkėčiau fantastinės sėkmės ir toliau siekti tų rezultatų, kuriuos ir šiandien turim, nes tai, sakau, su didžiulė švente šiandien čia mes atėję dėl to, kad tai yra mūsų ateitis, tai yra mūsų olimpinės šeimos ateitis. Tai, kas šiandien dieną yra rekordininkai iš šitų, atrodo kai kam nereikšmingų, bet mums be galo reikšmingų jaunučių respublikinių žaidynių. Wow.